Kodėl reikia iš investavimo gauti mažiausiai 8 procentus? Tai gyvenimas vyksta savo eiga, ekonomika, geopolitika, taip niekas mūsų neklausia, kas mums patinka, kas nepatinka. Tai tiesiog noriu paminėti, kad jeigu jau investuojat, tikrai žiūrėkit, kad iš investicijų gautumėt apie 8 procentus. Ir tai nešneku, kad čia jūs uždirbsit kažką, nes jeigu sakom, kad vidutinė infliacija, vat mūsų, sakykime, gyventojų paprastų, o ne infliacija yra apie 5 procentai ir investicijos yra tik 8 procentai, praktiškai gausit nulį. Tai yra tiesiog tik išsaugosit pinigų vertę. Tai vat dauguma žmonių ir butus nuomuoja ten už 3-4 procentus. Gyvybės draudimų yra pasirašę, kurių ten bendras procentas. Lietuvos bankas irgi darė tyrimą, kad nėra daugiau negu ten 3-4 procentai. Tai noriu pasakyti, kad dauguma žmonių, kurie neturi, sakykime, finansiškai gero išsilavinimo, jie tiesiog investuoja nuostolingai. Jie kaupia vaikų mokslams, kaupia savo pensijai ir tai daro nuostolingai. Dėl to geriau neinvestuokit, jeigu tikrai nesidomit, neskaitot knygų, nelankot seminaro. Geriau investuokit į save, investuokit į savo vaikus, taip, kad jie lankytų gerus būrelius, kad jie būtų išsilavinę, kad jie būtų drąsus, atkaklus, taip, kad gyvenime tikrai nebijotų kažkokių savo iššūkių ir turėtų savo verslus, galbūt būtų geri specialistai. Manau, kad iš to gausit daug daugiau investicinės grąžos, jeigu išlavinsit vaikus ir tikrai investuosit į savo karjerą, gerai? O investavimas, taip, visi norim nieko nedaryti ir uždirbti pinigų, taip. Dėl to mes irgi, vat, lapkričio 19 dieną, vat, irgi planuojam tokį seminarą. Irgi mes dalinsime specialistai, iš kur galima, pavyzdžiui, uždirbti ten 10, 12, netgi 15 procentų. Šiaip geri finansininkai, kurie jau, sakykime, investuoja, šiais laikais stengiasi gauti ne mažiau ten 12-15 procentų, kad pasijaustų tą investicinę gražą. Tai vat mes lapkričio 19 dieną, 19 valandą, bus ir iš Latvijos specialistai, ir iš Lietuvos. Tiesiog dalinsimės, kur mes investuojam ir gaunam mažiausiai 15 procentų investicinę grąžą. Dėl to kviečiu ir jūs, sudalyvaukit. Asociacija dovanoja šitą webinarą tikrai nemokamai, dėka asociacijos narių, kurie moko nario mokesčius. Tiesiog mes daliname savo patirtim, dalinėmės sėkmės istorijom, kur žmonės tikrai nieko neišmanė apie investavimą, apie kreditus, o šiandien jau tikrai gyvena, yra finansiškai nepriklausomi, nebeina į darbą ir tiesiog uždirba po 3-4 tūkstančius pasyvių pajamų. Tai nebuvo iš karto, tam reikėjo 5, kam 7 metų, kam reikia 10 metų, bet to galime pasiekti, taip, tiesiog su žiniomis ir gerais ekspertais. Tai linkiu jums irgi, nedarykit klaidų, o iš investicijų stengtis gauti kuo didesnį investicinę grąžą. Iki.